какой кучей? Уно! Уно? Я! Уно! Давай просто снять Неймана, мой лист. Ага. Мене скиртумас. Вака реагує. Ага. Aš tik dideli, kai jam patau karšta, jie bėga iš čia. Mene skiltumas. Išdžiugu. Išdžiugu. Einam toliau. O ten žiūrėkit kitoks, va, matai. Dešrelių sezonas. Tai? Dešrelių ant laužo. Visada dešrelių sezonas, bet jų nenori. Nu va, puiku. Norėčiau visada tokių. Šešėlis valgo. Mama, aš norėčiau visada tokių pošėčių. Нелист и кадра. Шунюку. Мано вальдас Иля. Не Иля, а Ира. Мано вальдас. Кур шунюкай? Вот там, мато, венас гули. Ильсиси шунюкас. Мелинас. Nu, atnešk Liudą į savo šuniuką, nusifotografuokim su šuniukais visus. Man patinka šitie vadovėlį, juos ir čia užduočiu. Šitas pratimas patinka? Mhm. O dėl ko patinka? Tiesiog, kad čia iš karto užduotis yra, nereikia užduočių pačiam sugalvo. Žinai, kaip mokyklai būna užduoda užduotis, o ne, nes čia jau parašyta viskas. 3 litrai. Oi, į kurią šią pusę rašau. Žiūrėk, op, ir 8 gausiu. Tu geriau ištrink, gerai? Parašyk taip, kaip reikia. 3 litrai. L. Ir 6 litrai. Va. Puiku, toliau. Va. Nu, toliau. Toliau. Milimetrai. Na, kiek yra? A, 10 milimetrų yra 1 centimetras. Ok, aiškas, 5 centimetrai. Ir 9 milimetrai. Puiku. Centai, centai 3. 3 eurai. Eur. 40 centai. Va, kur Magdė, žiūrėk. O tu nenori kartu su jėmai? Vienas. Nu. Ko jam bandysi įspirt? Nu. Iš čia. Nereikia to. Tak. Aš noriu. Pagalai. Tu tiesiog su tuo teliu tali. Prie rūbų atsargiai su tuo pienės kuotu, nes labai tepai. Na.
Kodėl nepavyko? Ką mes čia darom? Mums reikia labai karšto vandens. Taip. Ir druskos. Ir druskos. Vėjų šaukštelį. Šaukštų, jau mes įdėjom. Šaukštų. Taip, jau įdėjom. Ir reikia, kad pavyktų gražiai, reikia mums va tokio vat bliudelio. Ne bliudelio, dubenėlio. Dubenėlio. Nu, čia toks indas. Indas, taip. Ten kolkas vandatys, nupys. Gerai, palauksim, kol užvirs, taip? Ja. Gerai. Nu, ką mes čia turim? Mes čia turim tokius miltelius. Čia yra va tokie milteliai. Dažai miltelių pavidalų. De, jo. Jos reikės įpilti į vandenį labai jos karštą. Jos įpilti karštą vandenį. Jo. Ir šitas panašus į kalio permanganatą. Taip, panašu. Bet va matos, kad bus mėlyna, taip? Jo. Neuostik, tik ne, virš garų neuostik. Išmaišyk gerai. Kita pusė. Atverčiam. Kita pusė. Kita visa pusė gali vienai padaryti. Nugara bus vienai. Čia nugara? Čia nugara. Pim. Va. Va toks atvas gražumas. Sakai, tokia dėmėm bus. Nu tai, mama, aš tokia sarnuotė. Taip, dabar mes pirsim rožinių dažų, bet jie dabar raudoni, bet kai išplaksim, bus rožinių. Na, bandom. Pažiūrėsim procesą. O gal aš jau tik taps? Ten kas čia gavus. Čia dar, man atrodo, purvina, čia reikia išskalbti. Kokia gėlė čia pažiūrėti. Kaip gražu. Nori daugiau kažko užpilti, kad ne tokia baka būtų. Čia nėra priekis, žiūrėk, priekis. O, gražiai. Nu, uchopliuje visoko visą. Cikavo. Cikavo, įdomu, ne? Klasno buvo išpisot. Buvo gera pertrauka, rašo. Čia todėl, kad išgirsta kažką, ką jis nori pakomentuoti, kad jam labai įdomi ta muzika, ne? Kad šiaip atrodo paprasta muzika, bet kiek joje visko sudėta, visokių efektų, instrumentų. Man sako, kaip bosas, matai, va toks vangus, ne? Bosas sukuria tingę, svaiginančią atmosferą. Nes jis girdi visus atskirus muzikos elementus. Ar girdite kažką girgždant viršuje? Вокал так класно, моніка, шикарно веде, елегантно.